Mėlėjai, šiandien turėsim paveiksliukų vertinimą, kurio greičiausiai dar lieks Lietuvoje nedarė, tai smagu būti pirmam, jeigu neklystu. Tai ką, trumpai drūtai, pastarosius kelis mėnesius nesugalvojau, kaip padovanoti vieną iš mano turimų kompiuterių. Penktadienį sumaščiau, kad žmonės man gali per savaitgalį atsiųsti paveiksliukus į mano Discord serverį, kurie yra sugeneruoti AI. Ir juose turi būti integruota mano nuotrauka, kompiuteriai arba OCPC prekinis ženklas. Šiuos paveiksliukus mes vertinsim 10-balėje sistemoje pagal idėją, vizualizaciją ir estetiškumą. Ir 20 daugiausiai balų surinkusių nuotraukų keliaus į Discord serverį, kur visi ten nuspręs, kas visgi laimėjo tą kompiuterį. Ir šiandien man vertinti padės. Važiuojam. Okay. Tai čia pirma nuotrauka? Tai čia yra pirma nuotrauka, kaip susitariam. Pirmas nuomonę tu pasakai ir aš. Aš tai iškart galiu pasakyti, gali sekantį rodyti, nes OCPC integracijos nėra. Aš nematau, kad čia būtų OCPC kažkas įdėta. Teisingai. O, kieno čia veidas yra? Čia Easternas OCPC reklamuoja. Man Gerai. Kas į akis krenta tie grįžulo ratai ar BG. Nu kaip tau gražiai pasakyti, kad čia yra 2 iš 10? Nu, aš bandau surasti, kažkokių žodžių, bet čia yra 2 iš 10, žinok. Estetiškumas, čia 7, nėra, jisai yra neįdomus, bet padarytas neprastai. Jeigu čia 7, tai žinok, aš nežinau, kas mūsų ant 10 laukia. Gerai, tai tada pitaką duodu. Op, CC, ei! Ir šoka. Girdi, man atrodo, tu dar kažkur ir esi vestuvių renginių vedėjas, tik tai pasivadinęs OPCCS. Gedulingus vedu. Man šitas patinka. Man patinka, kad čia aš suprantu, kad čia esi tu, žinok. Bet tu pažiūrėk, tas videlis, neapgaus. Širdesnės nukelio aš dar nematęs. Ai, žinai dar, kad tu man priminė, kur kazinki, kur žetonus mėtai ant stalo. Žinok, idėja įdomi. Man čia kvepia, žinok, 5. Aš 5 visur sudėjau. Bet, estetiškumas 10. Žinokit, kai aš keičiu termopastą, mano netrodo taip veidas. Žmogus vartoja kažką, ta prasme, žmogus turi kažką vartoti, kad šitas darbas jam patiktų, būtent termopastas. Nėra pasaulyje žmogaus, kuris džiaugiasi, kai žino, kad reikės dar vieną kompą pravalyti. Idėja 8, vizualizacija. Kas čia geriau galėtų būti? Gerai, sumažinam. Čia jau, kaip sakant, į 70 įkopęs matau. Ei, šveplas man labai sunku ištart būtų savo pavadinimą, žinai. Nu ne, žinok, šitas yra ne. Nes nei OCPC, nei žentelis nėra čia. Čia yra tik tai tavo ofiso open ženkliukas. Ne, čia yra žentelis darbo gale. Čia taip aš atrodau. Jo. Čia, žinok, relatable labai relatable. Čia kaip žentelis atrodo, kai pas mumis renginį į Gimoną atvarė prie stendo padirbėti. Turiu daug klausimų šitam dalykui. Taip aš atrodau, kai iš 10 karto neprisisuka varžtas, žinok. Kada plaukas tokius turėjai? Lemba, kai man kokių 13 buvo. Idėja buvo gera, išpildymo nebuvo. Labai diena. Labą dieną. Mecenatai, matai? Mecenatas. Parašė už kažką. Čia tuokėsi su kompu. Kodėl ten vaizdo plokštė apvyniota celofanu? Laikraštis sukis. Duok balą. Man įdomu, ką tu manai. Gerai, čia yra labai juokinga, bet ar čia yra gerai, nėra gerai, čia yra 4 iš 10. Žiūrėk, idėja 2, bet Idėja tikrai 2. Idėja 3. Žinai dar kas yra gerai, kad mano čia vardas graikiškai. Abroldas. Einle. Čia to biški priminė, kur iš to gelbėtojų serialo. Man čia trūksta, kad OCPC nėra. Lukas atsiuntė 2 foto. Česka. Žiauriai geras. Oi, geras. Labai geras. Geras. 6 visur, neprastai. Now we talking. Labą dieną. Turi Lukas konkurentą. Tikrai. Primena kosminę stovyklą pirmus sezonus. Deja taip, bet kelia nostalgiją. Žinokit, 8 tai tikrai stiprus. Jo. Aš net kažkur... Idėja 9. Tai okei, idėja 9, labai. Čia įdomiai sugrėbęs tavo įsduškė, bet dar įdomiau tavo veidas atrodo, žinok. Bet žiūrėk, aš visur laimingas. Jo. Man visur tai laimė. Šiaip įsivaizduoju kompiuterį rinkti, remontuoti su kostiumu. Tai eina žmonės su kostiumu pasitinka. Man šiaip patinka fonas.
tas UCPC ir ten tos lentynėlės šiaip gražiai atrodo. Bet, nu, čia minusas yra, kad vaizdų nieks taip nelaiko ir, nu, Ne, ir čia nėra žentelis. Nu gerai, tai idėja 7, tikrai vizulkė, nu negaliu duoti aukšto dėl Ne. tos rankos. Estetiškumas, nu irgi, nu tipo, nėra, nemalonu žiūrėti. O, Va. guoga. Mano aš antiek čia turtingas, kad mano laikrodį nešioja, matai? Matau. Sako, kiek norit RGB juostų savo laide ir klientas sako taip. Taip, ir tas klientas buvo Karolis. Yra buvę. Ta prasme, tu patekai tarp to 5 žmonės, kurie išėjo su daugiausiai RGB. Tu buvai tarp to 5. Jo. Ir aš nesigiliu, nes kompas labai gerai atrodė. Čia yra prastai, ta prasme, aš tau pasakysiu, čia yra tiesiog 4 kleckai sudėta. Yra sudėtos. Žiūrėk, aš negaliu šiaip, mano teikas yra, kad aš toj nukrysiu. Pažiūrėkit, aš meldžiuos, nes medis yra, aš jau verčiuos. Jo. Idėja įdomi. Kartojas. Buvo to. Jo, 1:1, bet man patinka, kad mes kiekvieną nuotrauką gaunam kažką naujo. Aš laukiu kaip kinder siurprizą kiekvienos naujos nuotraukos. Seni, aš Jasikevičius, seni. Kokios problemos? Tu ten Pažiūrėk. geriau atrodai, negu kur laikai kompą. Tu man priminė Arną, kur komentavo mūsų šaumašą. Čia, vat. Aš tu pasakysiu, čia yra defaultinė idėja. 5 yra Jo, labai geras įvertinti. 5. Aš negaliu pykt, negaliu džiaugtis. Nu. Mane špakliavo 3 valandas, bet iš jų 2 valandas, kem 5 minutės akis ir kaktą. Čia, man atrodo, kad zvonkus kompą. Geras čia. Man šitas patinka. Aš jaučiu tokį nuoširdumą šitoj nuotraukoj. Jo, idėja man patiko 8. Tikrai 8. Dėl vizualizacijos nusenė, negaliu aš daug duoti. Ir dar nepatinka, kad prie Intelio yra GeForce spalva. Važiuojam prie kitos. O. Tai prasme, jeigu tau 2025 metais reikia išpjauto apvalaino stalo, tai aš su tavim net nenoriu pokalbio turėti. Bet klaviatūros dydis, ta prasme, visų kalbų raidės sudėtas. Bet šiaip apšvietimas įdomus. Ne, apšvietimas tikrai baudinis apšvietimas, bet stalo tai prašyčiau nepjauti tokią formą. Tu su tokiu veidu, jeigu būtum, tu kompų nestatytum. Kaip manai, ką veikčiau su tokiu veidu? Nu, blema, nežinau, minimum Instagram'e 100k followerių turėtum. Su viena nuotrauka. Ruslanas Krilkinas, mama, kažkas į tą pusę. Ne, nu toks Tinder swindler man, žinok, tu čia. Ne, aš noriu prie kitos nuotraukos įti, aš tu taip pasakysiu. Papitak. Čia Sigitas iš žaidimų. Sigitas daro. Sigis iš žaidimų balsą, opa. Okay. Po metų laiko, žinai, ŽB ateina, sako, perkam, ACPC. Sigitai, lauksiu pasiūlymą. Nepatinka man. Ne, Sigitas nepatinka, o šitas. Ne, Sigitas viskas gerai, bet čia visą kitą nepatinka man. Gerai, aš va taip pat. Va. O, čia štai. Seni, nu kaip. Aš čia po 20 metų alkoholizmo grįžau prie kompiuterio ir išskridau į kosmosą. Atsivėrė akis, matau, po alkoholio tau. Bet, žinai, kokia čia fotkė yra mano padaryta? Squid Game, kaip geras, va kažkas pasiema ir čia matai, kaip Hebra sugebėjo su skirtinga nuotrauka sukurti skirtingą promptą. Šiaip įdomus video. Ir tiesiog apsimesti jais, žinai, kur taip pat. Nu, aš nežinau, man atrodo čia viskas 6. Aš duodu 7, bet aš neduosiu. Nėra, turiu duoti 1 balų mažiau, atleiskit, važiuojam toliau. Okei. Nu, už promptą duodu 9, žinok. Nu, man, ta prasme, čia įsivaizduok iš tikrųjų ant 3D printerio pasidaryti tokį dalyką. Va čia viena iš šitų nuotraukų, kur žentelio veido nereikia. Jo, va, apie tai ir kalbėjau, va. Matai, randam common groundą. Jo. Gerai, tikrai patinki. Nu, tu žinai, ką tu čia darai. Iš viso. Nuimk OCPC ir pasakyk, kokia specialybė žmogus va čia tu būtum. Advokatas. Nekilnojamo turto agentas. Taip, bet rimtai kažkas padaryk, žentelį, kaip nekilnojamo turto agentas. Visiškas brokeris. Ne, mes turime į toliau. O, įdomiai. Šiaip idėja, galiu pasakyti, jeigu pasakė Simpsoną, aš daug duoti negaliu. Estetiškumas man patiko, aš duodu 7, vizulkiai, aš žinau, 6, ne? 6. Įdomus posteris, šiaip. Man šitas patinka. Jo, įdomus. Aš idėją vertinu tikrai teigiamai 7. Duočiau 3/7 arba netgi kažkur 8 tą vieną. 3/7 užtek, žmogus jau pateko, tai reiškia, publika galės. Kas čia, bl***? Aš nežinau, kaip vadinamas yra kompų mylėjimas šiaip, koks terminas yra.
Kompilingas. Yra ten zoofilija, žinai, kaip šitas dalykas vadinasi. Esi matęs video, kur vienas čiuvakas buvo įsimylėjęs atrakcionų šitą supynę. Tai va, Ne. čia va, man šitą primena. You smell good. God, you smell so good. Gerai, man kyla vienas klausimas. Aš tai nematęs, bet klausimas man kyla, o kodėl tu matęs tokia Žinau, 3 trejai ir mes važiuojam prie kitos nuotraukos. Valgo dėžę, tiksliai. Literaliai valgo dėžę. Pala, čia užslepta mintis yra, hebra. O CPC, nu tipo kokybė, gerai. Nu man patinka, pavyzdžiui, man labai patinka. Idėja 8. geras. Idėja 8, kaip iš Hario Poterio dar Jo. paimk. Jo. Vizulkė, čia posteris. Aš duodu, viskas, keliauju, važiuojam toliau. Ok. OCPPC. Na, aš tau leidžiu, kaip sakant, vertinu daryti. Pala, žiūrėk. Šitas padaryk svajonių kompiuterį, žinai, koks antras kadras. Va. Padariau savo kompiuterį. Žalgirio arena, seni, what the What? 10 balų. What? 10 balų. Nepanašiai žalgirio arena, bet okay, we take it. Čia baseinas, neužkas. Ai, supratau. Aš esu sakęs, kad labai norėčiau padaryti kompiuterį su žalgirio atributika. Gerai, vizulkė, nu irgi, 7. Ne, Nežinau, tik- idėja aš 9 duočiau. 8, tikrai ne 9, 10, 9. Jo. Dabar suprantu, kodėl tu Counter Strike taip žaidi, kaip tu žaidi. Nes, O kaip tu? jo, nes nei monitorių žiūri. Čia žinai ta nuotrauka, kur daugiau ne gramo, kur ta ranka Daugiau. ištėsi. Kas, aš įsidą iš Ace Age'o panašus. Lietuviška versija. Vizulkė 5 galiu duoti. Aš tave taip ant tualeto įsivaizduoju. Čia, žinai, kai į lovos kraštelį su mažiuku pirštu, bet yra vestuvės ir turi susijimą. Tu savo. Jeigu aš ją įmeščiau, duočiau jai va to, kai laimėtų. Mes turim laimėtoją. Oi, šitą gerą, žinok, šitą gerą. Klausia, ar čia naudotas AI. Ką čia Omantas daro makaronus valgydamas? Lemba, rimtai čia Oma. Oma, tu čia darai, padaryk patį gražiausią, kaip ir pyst Omantą išmetė. Kompiuterį per expert. Aš Nežinau. žinok, uždėjo, čia tobulas paveiksliukas. Nu, stovykla, jo, čia realiai stovykla, taip Na, atrodo. aišku, aš nenoriu prie baseino nusisukęs su įjungtų kompiuteriu makaronus valgyti. 19 duodam. Man Gerai. jinai labai patiko, bet 30-tukai, nieko nežinau. Nebandyk mažiau. 30, mes turime talentų. Oh my god. O dieve. Aš noriu šitą žmogų pamatyti. Humoro jausmas pa šitą klecką yra 10 iš 10. Oh my god. Čia beautiful. Absoliut cinema. Absoliučiai visiška kinematografija. Bet Žiūrėk. aš būtent va taip atsimenu, kai man kompą rinkom per subatoną. Už nostalgiją duodu po 6. Gerai. Matai? Jo. Idėja tikrai 8. Nu, tipo, duosiu va taip. 19 taškų, tu laimėjai daugiau negu tik Nustebink taškų. toliau. Kai aš sakiau nustebink mane, tai aš tą ir gavau, žinok. Eiktina goblinas iš Runescape'o. Antro levelio goblinas. Ką žmogus turėjo rašyti? Neįsivaizduoju, ką turėjo rašyti. Bet su tokiu liežuviu tą dėžę gerai iščiūsti. Čia yra, žinai, kas čia, koks pavadinimas turėtų būti? Dėžių mėgėjas. Nu, tretai. O, va, gal tu ten ir žvairas, bet ei, ar čia nėra irgi nuripinta iš kažkur? Tikiuosi, ne. Žiūrėk, galiu 6-5-5-5, va. Lemba, ne, bet Taip. čia geras. Vaizduškė padaryta mašina, tu ją vairuoji, nutrūksta tik OCPC. Ja, bet žiūrėk, padaryti ant telefono, ane? Nu, tipo, tas, kas darė, jeigu dabar žiūri, viskas su šita fotka gerai, bet, nu, tu galėjai išsaugot geresnių formatų, aš negaliu duoti už kokybę gerų balų. Tai pasistenk, potencialo turi daug. Ploju, tikrai gerai, tik tais... Žinai, ko trūksta? Trūksta, kad būtų virš galvos tokia metalinė, o CPC tikrai galėjo įdėti ir, sakyčiau, integracija 10 balų, ne? Nes čia dabar labai jau... Nu jo, labai aiškiai rašyta yra atskirai. Aš galiu duoti 18 taškų, viskas gerai. Va čia užrašas gerai įkomponuotas. Taip, aš galiu... Nu, šitą nelaimės, aš nežinau. 20 taškų duok. Nu,
turėjo bent jau, tipo, idėją darbo, kad ir kamerą atsispindėčiau. Šiaip originaliai, aš tai negaliu atskirti, kad čia man atrodo, kad iš tikrųjų, ne? Tu man dingai, žinok. Jo, aš nedingau, aš tiesiog biškai apšalau, žinok. Mes važiuojam toliau. Tikiuosi, kad mes važiuojam toliau. Čia yra panašumas, seniai. Nu, viskas gerai. Čia Čia yra jokinga. Čia yra objektyviai jokinga. Tiesiog. Čia objektyviai jokinga, šešetai. Būtų TPC duočiau daugiau, dabar turim baigti ties šešetais. Šitas geras. Šitas geras. Idėja aš duodu, idėja, vizulkė, estetiškumas 5. Toliau. Oh my god, geras. Geras, šešetai. Va, čia yra menas ir čia menas, aš iškart duodu 7, važiuoju. Nu tikrai, seniai, jinai gali kovoti, žmogus padarė gerai darbą. Tai gali Teisingai. kovoti, tikrai. Aš turiu duoti aukštą balą. Kažkas stengiasi ir jis turi būti vertintas. Ties tom ir pabaigsim. Labai. Aš noriu, kad tu grįžtum prie tų statybininkų ir dar vieną uždėtum pliusiuką kažkur. Jo, manau taip. O čia puikus cirkas. OCPC, o čia puikus cirkas. Kas rašė į promptą šitą idėją, turiu duoti 8. Okay. Nesuprantu, ar šitą raustint bandė, ar kaip, kokia čia buvo mintis. Turim. Čia yra sloganas. Viskas, aš šitą galiu reklamą leisti. Oh my god, čia absoliucinimo. Absoliuceimas čia. Čia kažkoks vaikis tikrai pasistengė. Man patiko jisai. Aš nežinau, ką daryti. Nelegalu, žinok. Nelegalu. Jinai laimėtų, jeigu. O, turėtų būti ramai čia. Ten tiks ir vaizduškės. Bet aš nežinau, kaip... Nu, 6. Čia yra 5% tavo panašumo. Tai tada estetiškumas neturi, nes mane panašus. 4. Bet vizulkė gera. O Edgaras į žaidimų balsą. Aš tau sakiau, ar nesakiau? Viskas. Ne, nu gerai. 5. Nepanašus į mane. Visiškai nepanašus. Bent kažkiek galėjo. Va čia tai yra 4. OPC 3. Jo. 10, seniai. Čia gali patekti. Tikrai nedaug mes išvarom sugalvok, tu man. O CPC yra. Veido seniai panašus? Jo, estetika gera? Tai. Ar pateko? Na. Idėja 8. Visiems kitiems duosim po 6. Seniai. Čia mano nauji AI draugai. 2 taškų, kaip manai, galėjo vizualizaciją biškai geresnę padaryti, mes tave iki 19 esame. 6. Gerai, čia geras. Čia yra... Va, bet OPC blemba. Ai, tai 19 palieku, 19. Ai. Gerai, čia tokį biškį iš biržų duonos. Palauk. Dabar stebėk, čia istoriją tau papasakosiu. Aha. Aš šitą mačiau. Ten, idėja 10. Okay. Idėja 10. Už vizualus aš negaliu aukštą duoti, bet idėja tikrai, gali darbo įdėta dar 3 nuotraukas padaryti. Tai tikrai yra aukštas balas. Sutinku. Gal 26. Idėja 7, bet visa kita po 5. Pirmoji visai panašus. Pirmoji panašus, bet po vandeniu, džiovinu, akis, sakau, idėjas. Čia šitą visi matėm, šiaip būčiau davęs tikrai aukštą balą, bet kai žinau, kad čia buvo toks įrankis labai paprastas, tai duodu 5. Po 5 galim duoti, ne? Po 5 duodu. Galima, tikrai. Stalas arti durų. Kaip čia duris atsidarė? Panašus, 7 už panašumą, bet toliau po pitak. Supratai referencą? Taip, nupirmam iš 0. 6, nes kažkas turėjo būti originalus ir suaugęs pakankamai. Dar vienas dėžės valgytojas. O, čia gerai. Žinai, man jinai patinka. Tu alų mėgsti. Tema čia tikrai. Čia yra 7. Turbūt. Čia nealkoholinis alus. Galima nealkoholinį gerti. Tai tik tai nealkoholinis. Žiūrėk, čia presas yra, matai? Čia yra presas, čia matosi dar tas papas, kur jeigu palkočiosi porą mėnesių jis atsigaus. Viskas gerai. Gerai įdėta. Pažiūrėk, veidas seniai koks panašus. Tikrai, aš galiu duoti 7, netgi už vizulkę galiu duoti 8. Ir idėja 9, 8. Gerai, užteks 23.
Užrašas neblogas. Mimsas geras, jo. Nu, man pavyzdžiui, nepaisant to, kad čia yra tas parkas, bet pažiūrėk, kaip gražiai, arba čia geras labai promptas, pažiūrėk, vaizduškės sudėtos, o CPC pakeis savo sistemą. Aš tai vertinu, žinok, gerai, kaip tu. Aš tai irgi nieko nepasakiau, tai reiškia neblogai. O? Dar vienas 7-tukas. Jo. Čia yra garso įrašas, paklausom. Gerbiamasis pone, kompiuterijos karaliau. Girdi? Jo. Žinutė jum iš tolo siūsta. Jūs karaliau dosnumo neišpasakyto. Dovanojate naujutėlį kompiuterį žmonėms savo. Žinutė ši skirta tik tam, kad pranešti aš apie save galėčiau. Jūsų karalystėje jau ilgai gyvenu. Geras ir doras žmogus esu. Jeigu kam pagalbos rankos reikia. Aš 10-tukus tiesiog tyliai padėsiu ir mes perinam prie kitų. Bet kažkas įdės ant 10. Tu ne tik galvoji, ką pažiūrės pasakys, ką paklausęs pasakys. 10 balų. Minutė dar. Buvo konkursas paveikslėlį, bet žmogus pridėjo extra mile dar čia padarė, žinai. Čia, taip, tai čia aš duodu, gerai, 9. Nėra tobula. Ne, nėra 10, tikrai nėra 10. Jo, čia, žinai, tos second thoughtai, kaip sakoma, sekančios mintis. Gerai. O, tikrai čia yra netiesa. Aš turiu duoti 7 žmogui, 7, palaistėtiškumas ir vizulkė po... Atsimeni mano idėją su džimu ir kompeškė. Jo, tai va taip va. Nepateksi, bet žinok, 19 taškų, aš norėčiau labai sportuoti. Čia taip mano vaikas mane įsivaizduos, kaip aš tėvuką, žinai, prie garažo, tai čia... Oh my god. Nu čia yra baisu. Mes žiūrime mane ir mano double chiną. Tvarko sunku defektą. 6, above average, tikrai. Nežinau, kas čia defektas, ar kad problemos alkoholiu turi, ar kompiuteris. Gerai, važiuojam toliau. Čia su šituo, kaip jo? Su Saboniu. Ne, ūgis ne vienodas. Su Gražuliu. Sabonis ir Gražulis čia. Abu. Gražulio aukštis, Sabonio veidas, žinai. O kas čia? Čia Zelenskio biški yra. Viskas. G. Tai ta prasme maratonas padarytas. Ir konkursas pasibaigė, jį laimėjo Kamilė su savo padaryta nuotrauka, prie kurios užtruko 2 valandas. Atsiprašau už garso kokybę, ją pastebėjome, aišku, tik po video nufilmavimo, tai labai jau ten išfiltruoja tą visą garsą, per daug. Į komentarus nepamiršk parašyti, kuri nuotrauka labiausiai patiko tau, taip pat nepamiršk pasidalinti šio video ir jeigu dar nesi kanalo subscriberis, padaryk subscribe. Ir iki sekančio.